Sveiki. Išnagrinėkime stataus trikampio sprendimą. Išmokime apibrėžimus sinuso, kosinuso, tangento ir kotangento. Sinusas smailiojo kampo, tarkime A, yra santykis statinio esančio prieš tą kampą padalinto iš įžambinės. Prieš kampą A yra statinis A mažoji. Todėl mes galime parašyti, kad sinusas kampo A bus A mažoji padalinta iš įžambinės C mūsų atveju. Kosinusas kampo A yra statinis esantis prieš kampą, prie kampo padalintas iš įžambinės šis santykis. Todėl mūsų atveju būtų prie kampo A yra statinis B, padalintumėm iš įžambinės C. Tangentas kampo A yra santykis statinio prieš kampą iš statinio prie kampo. Todėl mūsų atveju tangentas būtų A padalintas iš B, o kotangentas yra atvirkščiai. Todėl ir būtų B padalintas iš A. Pabandykime užrašyti tas pačias priklausomybės, jeigu mes nagrinėtumėm kampą B. Sinusas kampo B būtų statinis esantis prieš kampą, tai reiškia B mažoji, padalinta iš įžambinės C. Kosinusas kampo B būtų statinis esantis prie kampo A, padalintas iš įžambinės C. Tangentas kampo B būtų statinis B padalintas iš A. Kotangentas būtų atvirkščiai. Pritaikykime tai uždavinių sprendimui. Uždavinius parinkau iš šviesos leidyklos vadovėlio matematikos 10 klasei, iš puslapio 17. Uždavinys yra toksai. Tai, kas duota, aš nuspalvinau žalia spalvele, kad pamatytumėt, kad stačiame trikampyje yra žinomi tikrai du elementai ir visa kita mes jau galim susirasti. O A eilutė prašo, apskaičiuokite kampo B dydį. Faktas, kad kampas B bus iš 90 atimti 68 laipsnių kampą, nes trikampio kampų suma yra 180 laipsnių. Turime, kad tai yra 22 laipsniai. Statinio RT ilgį prašo rasti. Aš jį pažymėjau mažąją raidelę X, kad mažiau reikėtų rašyti. Ir sakau, žiūrėdama į tą trikampį, kad tangentas 68 laipsnių yra statinis esantis prieš kampą, tai yra 3, padalintas iš statinio esančio prie kampo, tai yra X. Parašiusi šitą lygybę, pastebiu, kad galiu pritaikyti pagrindinę proporcijos savybę. Ir pasakyti, kad x bus trejetas padalintas iš tangento 68 laipsnių. Todėl atkreipkite dėmesį, prašo paskaičiuoti apytiksliai vienos dešimtosios tikslumų sąlygą. Aš parašau, kad x bus apytiksliai vienas sveikas ir dvi dešimtosios. Turėčiau parašyti, kad tai yra ilgio matavimo vienetų, nes kitokie matavimo vienetai nebuvo duoti. Dar šitą sąlygą prašo eilutėje C apskaičiuoti to trikampio plotą. Stataus trikampio plotas yra statinių sandaugos pusiai. Įrašius gautą X, mes jau turime kvadratinius matavimų vienetus. Vienas sveikas ir 8 dešimtosios. Dar prašė surasti įžambinę, kurią pažymėjau raidėlę Y. Jūs galite ją apskaičiuoti savarankiškai, taikydami tiek Pitagoro teoremą, parašiau, tiek ir sinuso mūsų išmoktą apibrėžimą. Galit patikrinti, padarydami patys. Penktasis uždavinys duoda taip pat statų trikampį ir duoda statinį B 5 šaknis iš 3 cm, įžambinė AB 10 cm. Duoda ir trečiąją kraštinę BC, kad yra 5 ir sako, ar tai tiesa, kad tikrai jinai yra 5.
Todėl aš pritaikau atvirkštinę Pitagoro teoremą ir patikrinu, ar teisinga yra lygybė, kad 5 kvadratu plus 5 šaknis iš 3 pakeltos kvadratu yra lygu 10 kvadratu. Pastebim, kad tai yra tikrai teisinga lygybė, todėl galime tvirtinti, kad BC tikrai yra 5 cm ilgio. B eilutė prašo surasti to trikampio plotą. Pritaikom vėl tą pačią ploto skaičiavimo savybę. Formulę, kad statinių sandaugos pusė yra plotas. Beliko tik įdėti skaičiukus ir suskaičiuoti, kad tai yra centimetrai kvadratu. Prašo rasti kampo B kosinus eilutėje C. O mes žinome, kad tai yra statinis esantis prie kampo, padalintas iš įžambinės. Todėl kosinusas kampo B yra 1/2. O jeigu mūsų paprašytų rasti to kampo didumą, mes galime užsipildyti taip, kad kampo B skaičiavimas yra arc kosinusas 1/2. Šitos sąvokos galbūt ir nemokino mokytojai 10 klasėje, jūs išmokins 11 klasėje, bet jūs žinote, kad jūs galite pasiimti reikšmių lentelę, pažiūrėti, kada kosinusas yra 1/2. Arba paspauskite skaičiuotuvę. Čia parašiau viršuje, kad tai spaudžiama 2nd funkcijos klavišas, po to spaudžiamas yra kosinusas ir įvedama kosinuso kampo B reikšmė, tai yra 1/2. Paspaudus lygų, jums skaičiuotuvas parodys, kad tai yra 60 laipsnių. Atkreipkite dėmesį, kad skaičiuotuvė pas jūs turi degti viršuje langelėje D didžioji raidė, tai yra laipsnių skaičiavimo režimas. 11 uždavinyje sąlyga yra tokia, kad CK yra statmena KA tiesiai, CM yra lygiai greitai KB tiesiai, žinoma, kad CK yra 400 metrų, kad kampas MCB yra 26 laipsnių, o kampas MCA yra 24 laipsnių. Prašo apskaičiuoti neprieinamos vietovės AB, kaip mėlynas ežeras nupiešta šitoje vietoje, atstumą nuo taško B iki taško A, todėl pasižymėjau, kad tai yra X ir atsakysime į tuos klausimus. Tikslumas yra vienas skaičius po kablelio. Nagrinėju trikampį CKA, kuris yra status ir apskaičiuoju, kokio didumo šitas kampas. Akivaizdu, jeigu tai buvo status kampas šitoje vietoje, nes tiesės CM ir KB buvo lygiai grečios, tai šitas kampas yra 44 laipsnių. Pritaikau tangento apibrėžimą, kad tangentas 44 laipsnių yra statinis esantis prieš kampą, tai yra Y, padalintas iš statinio esančio prie to kampo 400. Todėl akivaizdu, kad mūsų Y yra 386 sveiki ir 3 dešimtosios. Įvedžiau į skaičiuotuvą ir suapvalinau tinkamai taip, kaip paprašė. Tada ateinu prie trikampio CKB didelio trikampio nagrinėjimo, nes jame yra X atkarpėlė. Atkarpoje KB. Taikydama tangento apibrėžimą, nes kampo šita susidaro jau 64 laipsnių, galiu pasakyti, kad Y plus X sutinka su 400, taip kaip tangentas 64 laipsnių. Aišku, norėčiau, kad jūs patys savarankiškai išsispręstumėt proporciją, bet galite sustabdyti ir pasitikrinti. Tryliktame uždavinėlyje yra status trikampis ABC, kur kampas C yra status, bet į vidų yra įbrėžtas jau kvadratas. Pasakyta, kad stačiojo trikampio statinis BC yra 3 ilgio matavimo vienetų ilgio, o CA yra 4. A raidele
Pažymėta prašo kvadrato kraštinė. Pirmoji dalis prašo. Pasakykite, kiek yra tangentas kampo A. Pritaikot apibrėžimą ir sako, trejetas padalintas iš ketverto. Reiškia, tangentas A ir yra 3/4. Antroji dalis prašo įrodyti, kad tangentas kampo A gali būti apskaičiuojamas štai pagal šitą formulę A dalintas iš 4 minus A. Pastebėjusi, kad visa kraštinė 4AC buvo, ir čia yra kvadrato kraštinė taip pat A, aš galiu pasakyti, kad FA bus 4 minus A ilgio. Todėl nagrinėju trikampį EFA. Ir tangentas kampo A iš to trikampio yra statinis prieš, tai yra A, padalintas iš statinio prie kampo, tai yra 4 minus A. Todėl mes gauname, kad tikrai lygybė šita yra teisinga, būtent tangento apibrėžimo taikydami. Ir paskutinė dalelė prašo suraskit, kokio ilgio ta raidelė A. Vadinasi, aš žinau, kad tangentas yra 3/4 ir tangentas, ką tik gavome, yra ši trupmena, aš ją sulyginu ir iš jų suskaičiuoju, kokio ilgio yra raidelė A. Nepamirštat parašyti, kad tai yra ilgio matavimo vienetai. Pasitikrinkite. 15 uždavinyje yra pasakyta, kad trikampis ABC yra lygiašonis. Kampas A, aišku, jisai lygus ir kampui C, yra 75 laipsnių. Kraštinės AB ir BC, aišku, taip pat vienodos, nes lygiašonis trikampis yra 5 cm ilgio. BD yra to trikampio aukštinė. Prašo rasti tos aukštinės ilgį. Ieško, kokiame stačiame trikampyje yra ši aukštinė. Matome, kad trikampis A, D, B yra status ir statinis esantis prieš kampo H sutinka su įžambine, tai yra penketu, taip kaip sinusas 75 laipsnių. Todėl mūsų H ir yra 5 kart sinusas 75 laipsnių. Sąlygo vėl prašė tikslumas, kad būtų 1/10, todėl parašau suapvalinusi, kad tai yra 4/8 cm. Klausimas B buvo apskaičiuoti AC ilgį. Pasižymiu ant AC lygius gabaliukus, tai yra čia x ir čia x, todėl ir parašau, kad mano ieškomasis yra 2x, o ne x. Ir žinau, kad statinis AD tame pačiame trikampyje yra prie kampo. Turiu įžambinę, todėl galiu pasakyti, kad mano kosinusas 75 laipsnių bus x padalintas iš 5. Analogiškai apskaičiuoju x, padauginu jį iš 2 ir gaunu atsakymą. Dar prašo surasti ceilutę to trikampio plotą, o trikampio plotas yra pagrindo ir aukštinės sandaugai. Gaunu plotą ir perimetrą atitinkamai. Uždavinys 17 prašo rasti kampus 1 laipsnio tikslumu ir duoda brėžinius. Ant brėžinių tai, kas yra duota, aš paryškinau žaliai. Šis statinis yra 4, o šitas 5 ilgio matavimo vienetų. Todėl galiu sakyti, kad tangentas kampo B būtų 4/5. Kampo radimui mes jau mokėjome, įvedžiau aš tą, kad tai spaudžiame, kad tai yra arktangentų. 4/5 reikšmė mane domina. Pakartoju, jūs spaudžiate 2nd funkcijos klavišą, tada tangento ir 4/5 įvedus. Gaunate, kad tai yra 39 laipsniai. Todėl kampą lengviau yra suskaičiuoti iš 90 atėmus 39 laipsnius. Atsakymą gausite 51. Štai šią užduotį
Pabandykite padaryti savarankiškai. 20 uždavinėlį įdomu tuo, kad sąlyga duoda, kad apskritimas yra, o B yra spindulys, kurio ilgis yra 10. O AB yra jo liestinė. Ir AB atkarpos ilgis taip pat yra žinomas, yra 8. Prašo rasti štai šito kampo 1 laipsnio tikslumu didumą. Jūs žinote taisyklę, kad liestinė su spinduliu visada sudaro statųjį kampą lietimosi taške. Todėl tangentas kampo alfa bus 8/10, arba suprastinus 4/5. Alfos radimui klausimų nebelieka. Dvidešimt pirmame uždavinyje yra rombas, kurio įstrižainių ilgiai yra 6 ir 10 cm. Todėl aš padalinau per pusę, žinodama rombo savybę, kad rombo įstrižainė susikerta stačiu kampu. Susikirtimo taškas jas dalina per pusę ir pačios įstrižainės dalina kampus į 2 lygias dalis. Todėl pažymėjau čia alfa alfa, ten beta beta, čia 5, o čia 3. Prašo surasti 1 laipsnio tikslumu visus rombo kampus. Man užtenka surasti kampą A ir kampą B. Kadangi kampas A yra 2 alfos, mes tai pasižymėjome, kampas B yra 2 betos, tai mes suraskim tik tai alfa ir beta ir pažiūrėsime, koks yra atsakymas. Trikampis AOB yra status ir tangentas kampo alfa yra 5/3. Reiškia, alfa yra 59 laipsniai. Beta, apskaičiuoju, yra 31 ir parašau atsakymą. Dvidešimt trečiame uždavinėlyje pasako, kad trikampis yra status, AC žambinė yra 50 cm, bet šį kartą jau duoda tangentą kampo alfos, štai kampo C, kad tai yra 0,75. Paprašo rasti to trikampio perimetrą. Tai yra, pažymėjau, kad nežinomi statiniai yra x mažoji ir y mažoji, tai bus prašo rasti prie x, pridėti y ir pridėti 50. Trikampis status, tangento apibrėžimą mokame ir sakom, kad 75 iš tikrųjų yra statinis esantis prieš tai y, padalintas iš statinio priekampo, tai x. Turime 1 lygtį. Bet raidės nežinomas yra x ir y, todėl aš noriu sudaryti dar 1 lygtį. Aš paėmiau Pitagoro teoremą šiuo atveju, kad x kvadratu plus y kvadratu yra 50^2. Belieka mums tik tai tą lygčių sistemą išspręsti. Patarčiau išsireikšti vieną iš raidžių, tai y mums yra lengviau išreiškiamas iš pirmos lygties, kad tai yra 75 x, tada įstatyti į 2 lygtį ir surasti nebebus sunku. Padarykite savarankiškai. O mes geriau išspręskim dar vieną uždavinį. Trikampis yra lygiai šonis pasakyta, šonės kraštinės yra po 3 cm ilgio, pagrindas yra 3 šaknys iš 2 cm, o prašo rasti viso šito kampo alfa didumą. Ne alfa, o L didumą. Aš pasižymėjau vėl, kad man būtų mažiau rašymo, nereikėtų 3 raidžių vardinti, kad alfa kampas yra štai šitas, ir uždarau į trikampį L A M. Jis yra status ir tangentas, aišku, kampo alfa yra 3 šaknys
šaknis iš dviejų dalinta iš dviejų, nes aukštinė dalina pagrindą į dvi lygias dalis, padalinta iš ne tangentas, o sinusas iš trijų. Mes gauname, kad mūsų sinusas yra šaknis iš dviejų dalinta iš dviejų, todėl mano alfa yra 45 laipsniai ir kampas L yra status. Kiti vaikai sako, mes negalėjom patikrinti atvirkštinę Pitagoro teoremą. Tai yra patikrinti, ar 3 kvadratu plus 3 kvadratu yra lygu 3 šaknis iš dviejų pakeltos kvadratu. Taip šiuo atveju būtų pasisekę ir jūs tikrai būtumėte įrodę, kad tas trikampis yra status. Ir paskutiniam uždavinyje išspręskime ir pasižiūrėkime, kaip rasti štai šio kampo alfa didumą, jeigu ABCD yra kvadratas ir taškai E ir F to kvadrato vidurio taškai kraštinėse. Atkreipiu dėmesį ir pirmiausiai į trikampį EBF, kad jis yra lygiašonis ir status. Galėjau pasižymėti, kad kiekviena atkarpėlė yra po A ilgio. Ir tada žinau, kad tas kampas tikrai yra ir vienas, ir kitas, ir E ir F tame trikampyje po 45 laipsnius. Beliko suskaičiuoti kampą beta, kuris yra trikampyje DCF, kuris yra status. Jei aš pažymėjau, kad vidurys, tai yra pusė kvadrato kraštinės yra, tai visa kvadrato kraštinė yra 2A. Ir galime teikti, kad tangentas kampo beta bus 2A padalintas iš A. A su A raidėlė susiprastina, gauname, kad mūsų tangentas beta yra 2. Belieka tik tai paspausti skaičiuotuvę arktangento apskaičiavimą, nes prašė sąlygą vieno laipsnio tikslumu. Surasite apytikslę reikšmę ir gausite kampo alfa didumą. Sėkmės jums sprendžiant!